Taigi sveiki atvykę prie naujo video ir šį kartą mes žaisim žaidimą, kuris vadinasi Stebėtojas. Ir sveiki atvykę prie žaidimo ir pasirodo aš naktį atvažiavau į parduotuvę, bent jau taip supratau. Tikriausiai mūsų mašiniukas, ten juk aš jas matau apsipirkinėję, tai mes tikriausiai irgi einam į parduotuvę. Ir ką mes norim pirkt? Pieno, čipsų, alaus, kolo, sūrio, kečipo, realiai daug ko mum reikia. Taipogi, man rodos, mum reikia benzino, radau. Geriausiai eiti iš eilės. Okei, tai mum pirmiausia reikia pieno. Kur yra pieno? Šaldytuvai paprastai būna gale. Čia yra gėrimai. Atsiprašau, kur pienas? Man reikia pieno. Girdi? Oi, kaip krypi šypsosi. Kur yra pienas? Nerimtai, hebra, kaip aš pieno nerandu? Bet radau nuotrauką to pardavėjo. Okei. Okay. Ir čia yra kažkoks žmogelis, kuris neišsirenka čipsų ir skundžiasi čipsų pakuotėm. Gerai. Radau kečupas, kur yra. Radau, kur yra alaus kardinė. Bet kur pienas? Radau kolos, čipsų. Radau absoliučiai viską išskyrus pieną. Oh my gosh, hebra, pagaliau radau pieną. Vienas iš devynių. Tai toliau yra čipsai. Man rodos, visus likusius produktus jau buvau radęs. Tai čipsai buvo štai čia. Toliau mes norim šalto alaus, kuris yra štai čia. Toliau reikia kolos, kuri yra štai čia. O kaip dabar staiga viskas tapo lengviau. Toliau reikia sūrio, kuris kažkodėl yra čia prie sulčių. Toliau reikia kečupo, kuris yra čia. Toliau reikia benzino. Benzinas yra štai čia. Toliau reikia šaldytų blynų ir cukraus. Va šitų dviejų nežinau, ar buvau radęs. O jis vis dar į tuos čipsus žiūri ir skundžiasi. Nu, šaldyti blynį tai greičiausiai turi būti kažkur čia prie šaldytuvų. Ar dabar blynų aš 10 minučių ieškosiu? O, radau, bet čia yra paskutinis dalykas, man rodos. Cukrus. Cukrus, kas yra čia? Ai va. Pagaliau, iš tiesų buvo šaldytuve, o cukrus yra čia. 9 iš 9. Tai dabar tikriausiai einam susimokėt pas tave su krypi šypsena. Sveiki atvykę į parduotuvės linijos parduotuvės. Parduotuvė, kurios pavadinimas yra parduotuvė. Gerai. Kuo galiu padėti? Susimokėt noriu. Prašau mano produktai. Gerai. Tai bus 9 doliai. Taip, pigiai. Okei. Okay. Viso gero. Jam irgi viso gero su krypi šypsena. Aš tiek daug pasiėmiau tik už 9 dolerius, bet tikriausiai laikas varyti namo. Pagaliau, laikas vykti namo. Jep, gerai, sakiau, tai sėdam tikriausiai į mūsų mašiniuką ir sveiki sugrįžę namo, gal būtų gera idėja iš tiesų uždaryti garažą. Čia kokio pultelio neturim tikriausiai, ne, tai dabar einam namo, bet taipogi visai noriu patyrinėti, kas yra už mano namų, kaip čia tamsu. Na, bet kuriuo atveju, manau, hebra, einam, mes pagaliau namo apsiperkom ir mums reikia įjungti šviesas namie. Čia skaitos įjungtos šviesos, čia vis dar žiauriai tamsu. Ir turim padėti maistą šaldytuvą. Tojaus, tai kad man reikia šviesas čia visur sujungti, nes čia yra žiauriai tamsu. Čia yra šaldytuvas ir turim pasišildyti picą. Bet hebra, aš picos nepirkau, man rodos. Gerai, šildomės picą mikrobangiai. Gei. Taip jinai tik dabar užsidarė. Ir ar čia turim kambarį, žiūrėkit, su spina ir antro aukšto turim. Okei. Okay. Ar čia yra šviesos? Yra jungikliai, gerai. Ir turim užsidėti švarius rūbus iš spintos. Tai kur yra mano spinta? Čia yra tualetas. Aš noriu visur sujungti šviesą, nes čia yra labai, labai tamsu. Ir va, spinta, gerai. Tikriausiai pižamą apsirengiau. Ir dabar su mūsų pižama mes galim slėptis. Norėjau pasakyti, kad mes čia turim neblogą situpą, bet kodėl aš galiu slėptis? Dabar čia blogas ženklas. Ar mano pica jau sušilo, ar ne? Taipogi, hebra, kaip jūs šildot picas? Ar, na, kepa čia orkaitėj, ar mikrobangų krosneliai? Va, pica sušilo. Aš mėgstu valgyti picą ant sofos. Supratau, supratau, net lėkštės neimsim, tiesiog visą picą valgysim vienu metu. Na, nem, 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 nem. Dabar mes net teliko neįsijungiam. Girdit, ar čia šešėlis ką tik buvo man už nugaros? Hebra, aš kažką matau. Ar mane parsekė namo tas krypi vyras, kur čipsus žiūrėjo valandą laiko ir neapsisprendė? Alio? Aš žiūrėkit, aš visgi su lėkšte buvau pasirodo. Man reikia atlikti stano užduotis, kurios yra pakabintos ant šaldytuvo. Kas yra stanas, man įdomu. Užduočių sąrašas. Steise, aš išvykau 2 savaitėm dėl darbo. Ir jeigu tai nėra per daug problemų, aš tau palikau šiek tiek užduočių. Myliu tave. Pirmas, išnešk šiukšlės. Antras, išvalyk grindis antro aukšto tualete. Trečias, nupirk produktų. Tai man rodos, trečią mes jau padarėm. Stanas parašė. Ir pasirodo, mano vardas yra Steisė. Tai pirmas dalykas, mums reikia išnešti šiukšlės. Matau vieną maišą čia. Čia šiukšliadėžė visa yra. Antras maišas čia. Ir kokios čia įdomios sienos šitam name. Trečias maišas irgi pirmam aukšte. O dabar lipam į antrą aukštą, bet aš esu beveik įsitikinęs, kad aš kažką čia girdėjau. Čia turim šluotą, kad išvalyti tualetą. O čia turime šiukšlių. Turim šiukšlių maišų. Čia yra vienas. Ir hebra, girdit? Kažkas kvepuoja. Hebra, kažkas po mano lovą. Ko aš
tai peršiko. Okei, čia buvo tik košmaras, mes vėl garaže. Ir vėl turim visur įjungti šviesas. Tik kad kas blogiausia, hebra, aš netkreipiu dėmesio, kas ten toks buvo po mano lovo, bet mus tikrai kažkas persekioja. Na, pica šil greičiau. O, girdėjau ding. Bet prieš tai man reikia persirengti mano pižamą. Gerai, greitai persirengiam. Ir šį kartą aš šią šviesą išjungsiu ir duris uždarysiu. Tai dabar patogiai su pižama eisim valgyti pizzą ir nežiūrėti teliko. Tai galim dabar ramiai valgyti pizzą. Ir aš vėl kažką girdžiu už savęs. Ir va, matau šešėlį, ką tik mačiau šešėlį. Gerai, lėkštę padėsim. Ir vėl yra stano užduotys. Gerai, vėl rinksim šiukšlės. Ir vėl einam į antrą aukštą ir žiūrim, ar durys jos uždarytos. Ar čia vienas šiukšlių maišas buvo. O viduj aš jį vėl girdžiu kvepuojant. Aš tik paimsiu šiukšlių maišą ir aš išeinu. Tegul jis ten kvepuoja po mano lovą. Ir šiukšlės, man rodos, aš turiu čia į konteinerį sudėti, spėju. Net ne į lauką, tiesiog viduj. Dabar turim išvalyti tualetą. Tai lipam į antrą aukštą. Tai ten miegok po to lovą. Paimsim šitą šluotą. Net nespėjau išvalyti. Kažkas atėjo. Sveiki. Nežinomas, padėk man, prašau. Kas čia? Man reikia pagalbos. Jeigu tau reikia medicininės pagalbos, yra Švento Patriko ligoninė už kelių blokų. Ar tu man padėsi ar ne? Jėdus kaip agresyviai. Ir aš turiu pasirinkimą atidaryti arba netidaryti durų. Tai aš esu moteris vardu Steisy ir aš esu viena namuose ir aš tikrai girdėjau kažką kvepuojant po mano lovą. Tai pirmas variantas, kad čia yra tas pats žmogus, kuris yra pas mane po lovo arba jo draugelis. Arba antras variantas, kad čia yra kažkas, kam iš tiesų reikia pagalbos ir gal man padėtų susidoroti su žmogum, kuris yra po mano lovą. Aš nežinau, hebra, ką rinktis. Atidarom gal? Jep, hebra, nedarykit durų nepažįstamiem. Tai trečias bandymas. O kas būtų, jeigu aš baigčiau dabar po lovą palys? Galiu, visiškai be problemų. Taipogi, jau apsirengiau savo pižamą. Trečią kartą. Dabar eisim valgyti pizzą. Hebra, jeigu aš labai greit pasisuku, aš jį trumpą mačiau. Jis su balta maike. Aš jį tikrai mačiau. Gerai, pizzą suvalgėm. Vėl turim tą patį sąrašą. Jau mintinai atsimenu, kur yra visos šiukšlės. Aš žinoma, čia jau tik 5 reikia, bet visas ir surinkau. Dabar šiukšlės išmesim. Ir einam valyti tualetą vėl. Žinoma, net nespėsiu pradėti. Skambutis į duris. Alio? Jep, vėl prašau pagalbos. Hebra, neatidarysim durų. Išeik arba paskambinsiu policijai. Ir žmogus nieko nebeatsako. Slėpkis. Hebra, jis bando įsibrauti pas mane į vidų. Hebra, įsividui. Mes einam į tualetą. Mes būsim tualete, kadangi po lovo mes negalim būti. Ten jau slepiasi. Ai, reikia būti spintoj. Reikia būti spintoj, hebra. Arba po lovo, arba spintoj. Einam į spintą. Geriau išlaukti, negu išeiti ir mirt. Jep, gerai sako. Bet nepanašu, hebra, kad aš spintoj. Kur durys? Ar aš tikrai spintoj? O. Girdžiu aš jį. Alio. Ar čia du skirtingi žmonės? Alio. Jis tikrai žino, kad aš name. O, policijos sirenos. Ir hebra, moros, aš perėjau. Prieš daugumą 6 metus mane stebėjo kelias savaitės du serijiniai maniakai, kurie dirbo kartu. Kai jie pastebėjo, jog mano vyras buvo išvykęs į darbą, jie iškart pradėjo bandyti mane išvilioti iš namo. Ir keistai, vienas iš jų tyliai išlaužė mano duris ir galėjo mane lengvai pasmaugti ar kažką kito padaryti. Bet vietoje to tiesiog slėpėsi po mano lovą antrame aukšte. Nežinau, koks jų bus likimas, bet man stebuklingai pasisekė, jog mano kaimynas buvo netoliese ir viską matė. Jis tiesiog vedžiojo savo šunį ir iškvietė policiją. Kiek pamenu, mane rado spintoje, padengta ašaromis. Steisy. Ir ar ta žinutė reiškia, kad čia tikra istorija? Jeigu čia tikra, čia labai creepy. Bet kuriuo atveju, hebra, mes perėm šitą žaidimą. Ir smagiausia tai, kad Steisy išgyveno. Na ir jeigu jums patiko šis video, tai būtinai paspauskite tą mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinot, hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir viso gero.